Ilgalaikis makiažas, tatuažas, mikropigmentacija – tikriausiai teko ne kartą girdėti šios terminus. Ir dauguma klientų nuomonė tai yra skirtingi dalykai, tačiau tai yra vienas ir tas pats. Ką aš vadinu šiuolaikiniu ilgalaikiu makiažu, tai estetiškai ir skoningai paryškinti veido bruožai, remiantis natūralumu. Tikriausiai teko matyti periškius veido bruožus, tai yra periškiai atliktas ilgalaikis makiažas, yra nepageidaujama atspalvių. Dabar yra permanentinis makiažas labai pažengęs. Tai yra kosmetinė procedūra, kurios metu su specialia įranga įvedamas pigmentas dermos lygmenyje nuo 0,3 iki 0,8 mm. Būtinai pasidomėti apie meistro kompetenciją, kaip atrodo darbai nebūtinai po procedūros, bet sugijus ir būti gerai realiai. Svarbu atkreipti dėmesį į meistro kompetenciją, kiek meistras tobulinasi šioje srityje, kokie yra galbūt pasiekimai. Kadangi naudojama šiuolaikinė įranga, naujausios atlikimo technikos, kurios labai minimaliai pažeidžia odą, todėl jaudintis nereikėtų. Daugumos klienčių nuomonė, kad procedūra yra labiau maloniniai skausminga. Kiekvienas žmogus labai skirtingai toleruoja skausmą, tačiau diskomfortas gali būti labai minimalus, tai žinoma priklauso ir nuo kliento psichologinės būklės. Jei klientas puikiai jaučiasi, pasitiki meistru, tai didelė tikimybė, kad jis gali užsnūsti procedūros metu ir taip dažniausiai ir būna. Naudojant kokybiškus šiuolaikinius pigmentus, teisingai parinkus pagal kliento odos tipą, teisingai įvedus į odą, nepakisi nepageidaujamą atspalvį. Bėgant laikui turėtų tolygiai blukti. O neteisingai parinkus pagal odos tipą, raudoną bazę turinti juodą ar per giliai įvestą pigmentą, jie gali pakisti nepageidaujamą atspalvį. Dėl to reikėtų labai teisingai rinkti specialistą. Dėl to klientui tikrai nereikėtų jaudintis. Nuvykus pas specialistą, jis padės išsirinkti ir nuspręsti pagal odos tipą, pagal kliento veido bruožus. Svarbu, kad būtų kliento ir specialisto abipusis supratimas, kokio rezultato yra tikimasi. Ar norisi natūralesnio vaizdo, ar norisi truputėlį ryškesnio. Korekcija yra procedūros antra dalis, kurios metu mes užtvirtiname rezultatą, kuris klientą tenkins ilgesnį laiką. Korekciją reikėtų atlikti po vieno mėnesio, o kaip pigmentas prigis, kaip pigmentas įsisavins į odą, matyti yra labai sudėtinga, nes kiekvieno kliento oda skiriasi. Atvykus po mėnesio, specialistas apžiūrės ir įvertins, galbūt reikia pašiltinti ar pašaltinti atspalvį, o galbūt klientas nori ryškesnio efekto. Procedūros ilgaamžiškumas priklauso nuo labai daug įvairių dalykų, nuo kliento amžiaus, nuo odos tipo, nuo jos regeneracijos spartos, išorinio ir vidinio organizmo dirgiklių bei, žinoma, pigmento koncentracijos ir parinkto efekto. Gali išsilaikyti nuo 2 iki 4 metų ir ilgiau.